sėkmės pergalę, ar kokybė galbūt nebuvo labai gera, Šiauliai didžiai rungtynių kontroliavo žaidimą, turėjom tam ir objektyvių priežasčių, ir šiaip komandos tokia forma nėra dabar pati geriausia, tuo labiau šiandien žaidėm be dviejų svarbių žaidėjų. Na, bet galų gale pavyko mobilizuotis ir džiaugiamės šventės eidami su pergale. Klausimų? Šiandien tokia gera kova po krepšių, net 15 kamuolių atkovota Polime, o varžovai turėjo vieną svarbus aukšto ūgio, tai šiek tiek palengvino tas užduotis? Nežinau, ar palengvino, reikėtų varžovo galbūt klausti, bet trenerio. Bet šiaip ir jie gana nemažai kamuolių nusimė, ypatingai Urbutis, gal kiti žaidėjai mažiau. Akcentavom Urbutį, akcentavom Udrą, kurie yra labai agresyvūs kovojant dėl kamuolių. Taip kad šito nepavyko padaryti, bet džiaugiuosi, kad iš savo komandos pavyko išreikalauti kovos. Kova buvo, bet kokybės nebuvo, pasakyčiau taip. Na, ypatingai antroji pusė, tai visi labai gerai ir galiu pagirti visus žaidėjus, tą patį Dambrauską, tą patį Bieliauską ir Slavinską, įnešė geros energijos į rungtynės, išnaudoja savo minutės. Šiaip toks matos, tik tai toks, sakau, bendras sėdimas ir labai įdomu, kad labiau tokie tie, kurie buvo lyderiai, jie tokie dabar atrodo sunkesni, galbūt kažkoks jau atėjo sezono vidurys, taip kad reikės bus tokių mažų pertraukėlių, reikės sureaguoti tai ir sugrįžti atgal į savo gerą formą. Laukia dabar tas toks kalėdinis laikotarpis, kaip planuojatės to laiko paskirti? Na, šį kartą gana sėkmingai mums pavyks dvi dienas pailsėti, yra kūčias ir kalėdas, o antrą kalėdų dieną kipsim į darbus, nes laukia labai sunkios rungtynės Utenoj. Ten sunki kelionė, Klaipėdoj pati sunkiausia ir sunku žaisti jų salėje, taip pat porą dienų pailsėsim ir ruošimės sekančiam. Tadas Pajera buvo registruotas rungtynėms, teko girdėti, kad ir su komanda ir turėjo progos pasitreniruoti. Matote jis rotacijoje? Taip, gaila, kad nepavyko jam duoti minučių, žinot, galbūt nėra dar tokio trenerio pasitikėjimo dalyvauti keliose treniruotėse, bet jis jau buvo pasiruošęs ir ir bus su mumis ir dabar, ir sekančiose dar rungtynėse, žiūrėsim, galbūt pavyks debutuoti sekančiose, o šiaip jisai treniruotės tikrai atrodo neblogai ir jeigu taip toliau dirbs, tai manau, kad turi galimybę kažkada ir didesnį indėlį to Neptūnui. Paskutinės varžybos šitais metais, belieka pasveikinti varžovus Neptūną, kolega Kazė, gerą sezoną turi žmogus. Tai bus smagu jam taip palydėti. Mums nelabai, bet toks gyvenimas, toks yra darbas. Mes akcentavom, mes žinom Neptūno, sakysim, stipresias pusės ir kad bus sunku aukštą ūgį sulaikyti. Ir metikus Delininkaitė, ten dabar nebuvo Williamso, tai lyg tai Delininkaitė, bet taip ir gavosi. Dažnai sakau, kad nereikia trenerį kiš liežuvio ten, kur nereikia. Kaip ką nors pabrėžė to žaidėjus, tai jie ir sumeta. Delininkaitis 2-3 tokių lygių įtemptų momentų, nes taip akcentavom, kai jis gali pataikyti, bet pasirodo, neakcentuoti reikėjo tiesiog žaidėjams savo įdėkti, pasakyti, kad iš tikrųjų, jeigu meta kitas, bet jeigu nemeta, na, pritruko, dėl to ir nelaimėjom. Ir aukštą ūgį, per daug pralaimėjom ir kovo dėl kamuolių, tokių buvo antrų šansų nemažai, tai viskas logiška. Aš galvoju, kad dar toks neblogas mačas gavosi, vis tiek stengiamės, neturiu vyram didelių priekaištų, ten visos tos tokios žaidybinės klaidos, ar sakysim, ne tokie sprendimai, bet tai yra gyvenimas, čia negalima už tai pykti, čia gali kaltinti save, kad ne viską gerai išmokai. Tai sėkmės varžovams, sėkmės ir mano žaidėjams, sėkmės ir jums visiems. Klausimas? Kiek galėjo
kitoks rezultatas būtų, jeigu Benas būtų sveikas ir galės žaisti. Tai būtų plus 4. Jis paskutiniu metu, va, iki traumos, jis iš tikrųjų toks buvo pastovus, kilo vaikinas ir ten tą 80 taškų tikrai būtų sumedęs ir kamulių nebūtų leidęs tiek paimti varžovų. Antanas šiek tiek pavargo. Vingriai šiandieną sužaidė įspūdingas rungtynes, o vėliau šovė 15 taškų. Nu, tai kažkiek ir patvirtina, kad ne visą laiką pasiseka pakviesti užsieniečius, bet kažkokia tai logika, kodėl jūs įkvietė, tai va dabar parodė, nes būtų neparodė, tai būčiau neturėjęs ką įrodyti arba ten atsukinėti juostas, kaip jis žaidė kitur, tai va parodė, kad jisai nesvarbu, kad toks ūgis, bet jis gali ir mesti ir prasiveršti. Aišku, norėčiau, kad jis daugiau tokios iniciatyvos imtųsi, nes jis yra mažas ūgis arba mažas žmogus, tai nėra toks vien trūkumas. Sunkiau pagauti, greitesnis žmogus, dar kažkas, bet tada reikia tokį žaidimą turėti, ne toks kombinacinis žaidimas, bet individualiai. Tu kažkur pritraukiai du žmonės, nes tavęs nepagauna ir laiku atiduot perdavimą. Ten buvo tokia situacija, kai jis prasivežė po krepšių, kadangi jis mažas, tai dar nuo žemės davė kamuolį Antanui ir aišku, ten supuolė viskas. Sakau, aukšto ūgiam negalima duoti nuo žemės baudos aikštelėje kamuolį, nes visi ten puola, graipšto ir nieko nebus. Na, yra, aišku, tų trūkumų kaip ir visiems. Nusiteikimas tiek. Vertinamas gerai, Linas vaikus girdėjo net sirguodamas šiandieną žaidimą. Taip, aš džiaugiuosi, kad iš pradžių bet neišleidau, bet paskui matau, kad jis visai gerai laikosi. Tai smagu, aš sakau, jau neturiu priekaištų, jie iš tikrųjų ir dirbo, ir dabar žaidė, kiek gali. Tokie sprendimų trūkumas, tai yra ir mano minusas, ir savitarpio supratimas. Nenoriu nudžiuginti varžovų savo būsimų, bet čia galėtų pasakyti daktarai tiksliau. Nes čia magnetinė rezonansą nesenai vakar, kada čia padarė. Tai aš tikslių išvadų nežinau dar.